Sveiki, žvėjai. Ar esate kas nors žvejoja naktį? Ešerius. Kad esate naktį žvejoja, tai faktas, bet ar ešerius esate naktį žvejojas? Ne? Pasižiūrėkite šitą laidą. Naktinių ešerių žvejyba. Diena sekėsi sunkiai, bet sutemus šiek tiek pasilinksminam. Tai gero žiūrėjimo, o mes važiuosim namo, nes jau po žvejybos esame. Čiau. Pas mus. Kosmos. Pažiūrėkit, ką užradom. Ir pas Vilių yra. Pažiūrėkit. O na koks, pažiūrėkit. Jiem. Pažiūrėkit, kokie. O čia tu ešeriai. Ambizas. Tu pažiūrėk, kokis. Ir ką dar pastebėjom, kad tokiomis dienomis labai gerai. Valtelė paruošta, pripūsta. Mes vėlgi ešerių. Nu, plėšrūnų. Ruduo yra Vėliaus ir Mariaus metas, va Vėlius. Va. Nu ir ką, čiumpam valtį ir nešam. Va ir važiuojam. Bus vienas pailsėjimo etapas, nes reikės pailsėti. Tiesiog reikės perimt valtį. O, nešam. Ką galiu pasakyti? Trečia žvejyba su Vilium. Ir jau kai užsikabinam, jau mes, kažin, ar sustosim, varysim, kol užšals. Tai, laba diena, dar kartą. Vėlius jau kažką, sako, žiūrėk. Šešaus. Atskridus buvo bitė. Nesmė, kad va, prie žeriuko esam. Saldai nežiūrėjau. Esam prie žeriuko. Bandysim vėl ešerio. Gal užkips lydeką, gal dar kažką. O, draugas ateina, tuoj perinko kamerą. Va, mūsų draugas. Bet mes dar tik išplaukėm, nu ką tu galvoji, kad mes turim žuvies. Praeitą kartą šitam katinėliui davėm žuvytę, nes tame pačiame ežere esam. Ir jis jau mus pamatė, žiūrėk, ir jis jau Viliau. Atlėkė jau daug žuviesiam. Matai? Žiūrėk. Mes tau prižadam, kai išplauksim, tikrai duosim, gerai? O dabar mes plauksim. Nu, ateik, įsakyti. O, ateik, geras. Duosime, tai išplaukė specialiai, pagausime aš ir tau atnešiu. Bet tada jisai gerą ir suvalgė. Tai va, dabar katinėlė mums nepalinkėk sėkmės. Mes varom, bandysim pagauti ešerių. Gal į dėką papuls. Gerai. O ple man. Vilius yra pedantas, sakė, nusiplauk batus. Ir greit sakė lipti. Jis sakė, labai geras oras šiandien. O tas ir yra, kad denkoras žiūrgi, kai vidurinio vandens sluoksnį, tai mes galim tai daryti. O meškirę susiruošėm jau. Ai, kaip gerai. Va, dar labiau užsėsim gal. Žiūrėk, ar katinas palydė. Sėdės. Ar veškia? Dar lapcija, pamajok mums. Tai visai bus faini. Viskas. Nuimsim meškerės. Pradėsim metimukus daryti. Nu ką, tu. Žuviukas 6 gramai. Šį kartą biškį susimažinau. Nu ir bandysim. Tai va, irgi va šitoks oras. Lietus užėjo. Nu va, ir Vilius sako, prasidėjo lietutis. O tai, gaudant ešerius, nėra blogai. Aš dabar tingiu trauk, bet reikės trauktis. Labai dulksno tokia smulki. Bet tai kartais labai duoda gerą kibimą. Efektą, tokį jo duoda ešerį. Tuoj dar šiek tiek pabandysiu papasakot apie orą ar apie ešerį. Vis tiek, kol kas pradėjom žvejybą, turėjom keletą kibimų, bet nerealizuoti. Tai va, kaip ir žadėjau apie orą. Dabar porą metimų padariau su galvakabliu. Esmė,
Na, kol aš keisiu, tai papasakosiu. Ką mes pastebėjom rudenį dėl kibimo, dabar matot, tai pradėjo biškį linuoti. Ir toks pastebėjimas gan ir paprastas, kad ta prasme, sėdim namie, ne, ir kokio oro varyti gaudyto ešerio. Ir kažkaip gaunasi taip, kad jeigu labai šviečia saulė rudenį, labai, ešeris gan biškį gal ir vangesnis būna. Jeigu yra saulė ir debesiukas biškį plaukia, tai mes kodėl varom dabar irgi ant vakarinio esam, varom tada ant vakarinio. Nes kažkaip rudenio pradžioj, arba taip įsibėgėjus į vidurį rudenio, taip gaunasi, kad jeigu saulė, debesiukas, biškutė, o taip, ne, tai vidury tos dienos prasideda kibimas netgi nuo 10, net nereikia anksti keltis, nuo 10, nuo 11, nereikia tikrai skubėti. Čia biškį vat, keičiu galvakablį. Ir kažkaip vat, tas visas judesys ir vyksta. Ir ką dar pastebėjom, kad tokiomis dienomis labai gerai visas kibimas atsidaro vakare. Patys didieji išeina, kada sutemsta. Kitas dar toks dalykas. Jeigu labai šviečia saulė, galit pagauti, bet protarpiais. Arba ryte, arba per pietus, arba vakare. Jeigu apsiniaukia visą dieną, kaip šiandien, gali kipti visą dieną. Visą dieną ištisai. Varot, gaudot ir labai gerai iš tikrųjų sekasi ir tikrai pagausit. Ir būna. O būna ir taip, kad kimba tik tai vakare. Bet sakau, jeigu apsiniaukia, tai dabar reikia rezumuotą, ne, vėliau teisi tarp. Jeigu apsiniaukia visą dieną kimba, nu tai būna, ne. Jeigu saulė ir debesiukų, daugiau vakarinis veikia. Jeigu tiesiog, nu, lempa šviečia, lempa saulė, tik tai saulė, nu tada valandom išeina ešerys. Tam tikrą valandą ryte, tam tikrą per pietus, tam tikrą vakare. Tai va. Tai va, šiandien žiauriai geras oras, pagal mūsų spėjimus, apsiniaukė visą dieną, nu ir turėtų ešerys kept, va, keltą metimų padariau jame, nežinau, matysim. Ir dar praeitą laidą atsimenot, kaip mes minėjom, ešerys turi laiką ir vietą tam tikrų metų. Vėlgi mes tą teoriją tikrinsim ir žiūrėsim, gausis nesugaus. Tai va, šitą galvą, kad mes dedam į dėžutę dedam. Ne galvakablį, čia barasko, galvakablį įsidėjau. Ir kaip aš vis laik sakau ir dzikam, kad geriau skristų, darau metimą. Ir susitiksim, jeigu pagausim. O Vilius tik užmėtė ir tėtau. Tėtau, kad nori. Štai ir yra. Ant to ir aš trauksiu. Mažiukas tai... Ate. Bus įdomu, 1, 2... 3, 4, 5, varom. Neleidžiu ant dugno. Bandysiu viduriniam sluoksniui. Netikėtus lietutis tikrai nelabai turėjo būti, bet turim. Nieko čia baisu. Gal kaip netikėtai atėjau, taip netikėtai ir išeis. Gali būti, jo. Gal tai netikėtumai baigsis. Nu, pagal pradžią sprendžiu, kad bus nelengva šiandien. Bet nelengvos pradžios iš tikrųjų duoda labai neblogas pabaigas. Taip jau būna. Keisim masalą, žiūrėsim. Viršų čia uždėjau iš tikrųjų čia tokį stiprų didelį masalą, sakau, gal didelį aš iškart pagausiu, bet nepavyko. Dėsiu buffy. O apačią tuoj tada keisim iš žalio į. Žalia užsėdo, kas veikia praeitą kartą. Į va tokį. Esmė yra, kad pagal apšvietimą reikėtų ir masalą rinktis. Ir nėra taip paprasta jį atrinkti, bet visą laiką reikia dirbti renkant jį. Rado mailiaus būrį. Metam į mailiaus būrį. Ir traukim, papačia buvo ešerys, bet jis buvo giliau. Mes gavosi, kad su inkaru biškį pabaidėm gal tą ešerį, bet gal reikės pabandyti įsiržą metimą.
arba kitaip atsistot. Šerių žvejybų yra tam tikrų niuansų, kad tu gali rasti ešerį, bet metant iš vieno taško jis nekimba, metant iš kito taško jis nekimba, dar iš kito jis nekimba, ir dar iš kito jis nekimba, ir aplink tą vietą plaukiant tu surandi tokį tašką, kad jam paduodi taip, kaip reikia, ir jisai kimba. Reikia tikrai įdėti darbą į tą reikalą, nenuleisti rankų. Dar gerai praeitą kartą, kai buvo, kai žvejojom, veikia tik ta spalva mūsų ta žalia, nu, bet ne ta mėsmė, bet gan tikrai visai neblogai pasiteisino viduriniuose sluoksniuose traukimas. Nu, o Vilis gali papilmuot, kaip aš traukiu. Užmetus skaičiuoju iki 5. O taip padaužau, pasakau, vėl padaužau, kokį 3, 4, 5 rytės apsakymų, palėtim, patraukim vėl. Nu, aš taip bandau žvejoti. Vėlis žuvaujas kitaip, jis leidžia ant dugno ir grinai nuo dugno gaudo. Nu ir vieną kartą taip kimba, kitą kartą taip. Tai eksperimentams tikrai reikia skirti laiko. Ir negalvokit, kad vieno būdo reikia gaudyti, kad, ta prasme, du apsukimai į dugną bum, du apsukimai į dugną bum. Ne. Bandykit visai. Šerys labai dažnai būna pakilęs, kai maitinasi. Ant dugno jis irgi gali būti sėdėti, bet sakau, reikia ir nuo dugno bandyti gaudyti, ir viršų, ir netgi per dieną gali keistis ešerio mitybiniai visi šitie reikalai. Jis gali ir viršų įsikipti vieną valandą, paskui ant dugno gali sukipti. Tai va, ir iš vis, baigiam čia ir varam žuvaut. Ir nekimba. Nebus taip paprasta, dabar nuleidau ant dugno. Bandysiu džiginti lengvą džigą su patempimu. Gal pabandysim apskritai tilt spinnerį kokį, gal prižadins šia juos iš letargo miego, nes kol kas žuvies yra, bet nulis emocijų. Jaučiu, kad kilsim. Jo, trauksim inkarą, gal kitaip stosim, nes dabar atsistojom nuo kalno, tai va. Taip klausim, padėsim, ką tu rodo, ar jau ką varom į kitą tašką. Arba į kitą tašką varysim, arba kitaip atsistosim, kažkas. Nes, šį jį matai irgi. Neaktyvo. O va, taip va dabar, va, atrodo masalų rinkimai. Kai randė, kai kimba, tai kimba, o kai ne, tai ką, inkariuką. Motor gaidas pasiruošęs. Pietukai. Duonytės. Pomidorkų. Turim kibimą. Šiai labai keistai sukas. Sonu, mažesnis ir sonu. Lydeka. Lydeka. Dalgė. Ir aišku, ant rapšoto už tai. Ai, žiūrėk šitą gerai. Tai dzinčia. Skestant į šitą. Nu va, pirma žuvytė, mažytė lydekytė. Dabar reiškiasi, po lydekos bus ir ešerių. Nu ką, atė. Pas mus, kosmos, pažiūrėkit, kas ką užradom. Ir pas Vilių yra. Pažiūrėk. O na koks, pažiūrėk, jiem. Plauk, atkabinsiu. Ne, aš jį prisikau. A, vaikeli. Pažiūrėkit, kokie. Mes vis tiek juos atradom. Jai, ką na koks. Kištų, kuojuotų, pažiūrėk čia. Va,
Va, čia gerulis, davai dabar aš vynioju. Vynioju aš. Nes grinai išėjo šerys už vėjo ir mes juos užgaudėm. Pažiūrėk koks. Žiūrėk ir pas mane dar eina. Toks pat. Pažiūrėk, toks pat. Lygiai, pažiūrėkit tokio pačio dydžio, nu turėsim nu, kelią gerą. Aik, tu koks, žiūrėk, tie didieji čia ir buvo. Koks daravas. Va, čia tai torpedos karočia. Pažiūrėk, kokie. Aik, tu. Palau, ant kelią, kaip čia nori. Čia broliukai, jie, žinau. Bet tai kokie geri. Palau. Palau, aš... O, čia tai ešeriai. Reikia pamatuoti. Gerai, gerai jau čia. Nu. 36. 36, pažiūrėkit. Nu, pala, dedam, šitą. Aš jeigu kas apmaurojas, matai? Pažiūrėjau. 38. Joj. Vat, bet ir būrys ir išėjo jau. Rankams. Ir piktas visą laiką, žiūrėkis kokį. Beveik 40. Tai yra jau geras išėrys, iš tikrųjų. Ir ką? Kaip susitarėm taip, virš 25 visi namo, o jeigu norim įsikepti, keletas, nu ką. Ai, koksai, kokia bulka. Gerulis. Gerą kovą padovanoja, liuks. Va. Nu, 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 ir dar spaudžia, žiūrė. Opa, tai atėjęs, žiūrėk, draugelis atėjęs. Visai nieko. Visai nieko jau, kaip sakoma. Bet tai visą posvakarį reikėjo čia duotis, kad karočia. Aik tu. Visai gerai. Bet jau tu. Jau toks jau gerumo. Man bafio. Tai suvaizduok, kas čia per sistemą. Čia vadinasi tiesiog belekas. Kaip stovė, taip dabar. Na tai visiškai, na ta prasme, tai aš niekada netaip nededam gal vakablę, bet... Bet du kibimai. Davėjo du kartus jau. Bandė ryt, neįrėjo, paskui patraukiu. Darėjo. Na. Ai, va. Radai? Jau gražesnis, ta prasme, bent... Kibimas geras buvo, kai smeigė, Ai, ai, žiūrėk dar visai, padarutis bus. Pažiūrėk. Visai, visai. Ir ant to pačio. Ant to pačio? Pažiūrėk, bet tai ant tos nesąmoningo uždėjimo. Aš tau sakau, juoksi vokais. Nu. Nu. Vajam bafi flajan, ant čia uraškos. Nu, ta prasme, iš tikrųjų. Pats jokingiausias, bet kartais reikia visko ešerį, pažiūrėk. Žiūrėk, Viliu, nu tai va pats matėjai. Taip uždėta, nu kas tai, ne, aš taip čiakų net nededu. Žoliuks. Net įmečiau bafiukus. Sunkiai sekasi šiandien.
Nu, bet pagavom. Rizį, pažiūrėk, iš Rizį tu pagavom. Taip, va, ir matom, kad atėjęs iš Rizį, bet sudėtingai. Kelsim inkarą, žinok, siūlo. Nes... Dirbsim toliau. Reikia teip ir vakstyti, vadinasi. Jis dabar vėl praplauk ar ten ir tik tai tą tašką pasižiūrėti. Vandį tenai, nu, kažkaip ieškoti. Taip. Ieškojimo metas, dabar ten reikia žiūrėti. Jis turi būti išėjęs pagal laiką. Motor gaidas kyla į viršų. Ir žiūrėk dar kur. Nu va, tai palipo, va, sakau, gal paduodam toliau. Taip, man kažkaip įdėžiak, nes va, tai yra eina, va, tai. Nu. Vos nepabandyt. Nu va, ale, nu viršau. Nu. Jisai sugalvoja, kad nakčių reikia. Pakept, ui, tu. Antrą kartą ištraukiau. Šitą ežerį du kartus pagavau, geras. Nugi gražiai, pavau. Nu. Kaip sudėtinga iš tikrųjų viskas šiandien. Taip laukta žvejyba, kuo toliau į rudinį, tuo geriau turi būti, bet šiandien galima pagauti, bet taip sudėtingai. Baisiai sudėtingai viskas vyksta. Du kartus bėga, bet... Jau du kartus ežerą apiplaukėm, jo. Yra kaip yra. Turi būti čia tų ešerių, sako Vilnius. Ir pagavo kažką tu. Vakarinė vieta ir... Oi, tu pabėgo. Mhm. Jo, traukiu ir pabėgo. Tai va, matai, ima gerai žantumį. Jo, hei. Išėjo. Bet tai vis tiek, va, laikas. Sakau, čia naktinė ta vieta. Naktinis iškišvaliukas. Bus geras. Va. Bet sakau, naktinis čia kampas, nesakyk. O naktis dar kovoja. Pažiūrė. Pažiūrė, koks ar matai. Va, naktiniai tie. Bet nu, kas čia jiems yra, ne? Visą dieną čia atlaukiam. Eik tu, koks gerolis. Pažiūrėk tu vėl. Va, koks padėkvaris, parodik. Va, čia geras. Tai įsivaizduok, kiek jau tokių truktelėjo. Pamatuojam, žiūrėsim jį. 33. Na, 33 jau geras. Jau geras. Bet tik kiek kartų matai, kai atbulai, man atbulai dantim, kai tu sakai. Tranko. Dėl. Mėte. Gerolis. Vis tiek mes į kalbį jau vertėjo laukt vakarą. O, reikia makalbui. Ir čia paliai. Palį į krantą. Atrodo, kad per atmenu tą vėlį. Nu. Vien viršaus. Kai duoda, sakau, naktį, šeriai naktį. Geras vėl. Pažiūrė. Nu. Vertėjo. Pažiūrė vėl koks. Tai kaip tau, matau naktis, atėjo naktis, prasidėjo šerys. Ne, bet dar naktį taip negaudėm, ne, niekada. Sukandžios pirštą. Nu, pažiūrėkim. Vėl panašiai. 30.
Nu tai geras, trickiau. Ate tau. Gerai, davai, dar kol nesutėvo varo. Vienu žodžiu, naktį prarovė. Spėk filmuot. Žiūrėk. Mažesnis. Jau čia 25, kepcinokas. Nu, parodyk. Parodyk. O. Tuokėlius traukia širdį iš uosio. Biškį persiržt bandau. Naktiniai reikalo, jo, jis lopo, jau vėl. Nes meškirės jie nesimato, filmuojam. O. Pajūrėkit. Galva artėja. Aik, tu vėl pašiaus. Bet tai pagaliau išlindo jie, ne? Visą dieną mes jau laukiam. Sakau, naktiniai. Gerai. Va, čia tai gerai. Padariau jau. Kiek? 31. 31. 32. Nu, tai jau gerai. Ir va. Visas echolotas jau čia prilindęs. Tarim du. Atsimeni tada tam. Buvo geras. Atė. Davai, taigi. Geras. Eiktas. Ar nelygiakis vėl? Per daug čia. Va, naktiniai žvėris. Va, gal ir išnokia šerį. Nu, kad tas šerį, bet aš daužinu. Sačiokas čia, jeigu pas... Sačiokas čia, jo. Eita čia, ne. Eita čia, ne taip paprastai, staim. Oj, oj, prisim. Bus lydė, ką? Nu, jeigu aš šerys, tai čia kėlas gal atveršiau, pagaliau. Naktiniai. Oj, varo, oj, varo, oj, stipru. Ešerys. Bambysas. Karabysas. Tu pažiūrėk, kokis. Čia jau kiek tų cemų. Koks geras. Čia bus jau 40. Turėtų. Bliamba. Nenoriu. Vankelį, vankelį atsilenk. Vaik tu, bliamba. Va čia tai jau net laikyti. Aš grebu už tave. Net yra ką laikyti. Palauk, tą pažiūrėjau, bet čia ant kampo, 3-8. Šiandienos du kartus 3-8 pamatė. Šiandienos, jo. Kaip, brač. Bet jau ir kai davė stiprus koks. Nu. Eina, jisai šekt. Tu selfie to nepadarysi, su jau tamsiu. Ne. Kabinsim tu ir paleisim. Jau. Bus selfis jam plaukimo. O gerai, kai dar įsikabinė. Va. Kad matytųsi. Koks gražuolis. Atėjau. Vis tiek išvarėm. Naktis yra naktis. Niekada nežvėjodavom naktį, o dabar taip atradom šį rudenį kosmosus kažkokius naktį žvėjom. Čia mus sveikina su pagautais ešeriais. Silpnas sveikinimas, bet nieko. Užskaitom. Žvejybą naktį metam ir sakom, į vandenį pataikom, išgirstam. Nes stovim palį krantą. O čia didelė brofkė. Vienu žodžiu, šiaip gerai.
tik su temo jau visiškai nieko, kai nesimato ir kebėjimą, jo, ne? Ir aš turėjau vadar ir jau sakom plaukt namo, bet tamsu visiškai, bet patys matėt prieš tai ešeriai važiuoja ir tie geruliai važiuoja. 30, 32, 33, 38, samai, geroliai. Ir dabar jau norėjom jau viskas jau nemesti, jau sakyti varom. Ir man prieš tai kibimas toks labai atsargus ir vėliau. Nu, dar bandom. Panašu, kad kimbant tokių pašokdinimų, pabumsėjimų į dugną net galvos nen. Ant to bumsėjimo jis ir ateina. Kažkoks nonsensas, ne nonsensas, bet va, trečia žvejyba. Toj pačioj vietoj, tik nusileidžia saulė ir atsiranda kibimai. Sakyk, ką nori. Nors visą dieną čia plaukiai, plaukiai. Užkabinau kažką. Ai, ai, ai. O galvojau, jau čia jau įtariu. Tai ką, viskas? Jo, gal ta gražia gai. Ta gražia gai tai ir varysim. Tai kągi, baigėm žvejybą ir pirmą kartą gal tai tamsiai baigėm. Nieko nesimatai, nei jokio čia gražaus vaizdo aplinkui, nei ką, bet baigėm vėlai, nes vėlgi trečią kartą iš eilės pasiteisinau tik su nusileidus saulė. Vienas kampas, viena brovkė, ten tik nusileidžia saulė, tik su tamsa ir išlenda labai geras didelis šerys. Pagavom 7, jau grinai su temus. Filmuot patys matyt, nu kažkas gal matosi, bet sudėtingai iš tikrųjų matosi, nes nepasiruošėme šiek kažkių lempų, valtį neprisidėjo, kad gaudyt, bet faktas, kad galima pagauti naktį, tai tikrai smagu. O šiandieną veikia vėlgi. Daugiau gal vabaliukai veikia, o tas pats tandemas ir viduriniam sluoksnį ir džigrigas. Tai viduriniam sluoksnį meti traukia apačioj geriau galvakablis gal dirbo, o jeigu džigrigas, tai kriaušytė nepailgas, o kriaušės formos svarelis. Guminukai sliekai vėl tokį pailgi, arba šitie vabaliukai visi, kirmeliukai. Fišapas dirbo ir Viliai sudirbo. Šalį ekspreso, ne? Kažkoks ten guma. Jo, ten visiškai kirmelė tokia. Kirmelė, va, padaręs tokią. Grinai, Viliai ekspreso, tik dabar net ir nenufotkinom, nes patamsiai nugalėsim. Prailgintą tantą. Prailgintą tantą. Nuorą davo gal vėliau, paprašysim, jisai įdės, nes tikrai jau jam kelintą kartą irgi sudirbo. Tai va. O aš tai ištikimas fišapui. Ir pagavau aš ir su jau viskas soka. Tai va, labai viskas gerai. Netgi iš pradžių, netgi skon. Buffy flyaus ant tokio vabaliuko. Nu. Užsėdos. Nu, bet šiandien dieną tai taip sunkiai. Jau taip ieškojom. Visur nėra, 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 nėra žuvies. Ir geriausiai vakare, įsivaizduokit, va, praplaukėm, irgi nebuvo žuvies. Toj pačioj vietoj. Po 20 minučių grįžom ir pilna ešerio. Jisai reiškia, jisai ateina, tuo laiku saulė nusileidžia. Net nepatikėtumėt. Jau visi atrodo, vat išplaukti į krantą, seniausiai būtų išplaukę į krantą. O mes va taip tikrinam, tikrinam, nes žinom, kad toje vietoje realiai iš tikrųjų žinom jau dabar, kad išeina ešerys. Trečia žvejyba iš eilės, ketvirta netgi žvejyba iš eilės. Tai daug ką pasako, kad pasiteisina tas dalykas, kad tuo pačiu laiku, toj pačioj vietoj. O dabar kągi. Matot, pradėjom mirksėt kažkas, reiks turbūt baigt pliurpti ir susitiksim kitoj žvyboj. Va, pasikėlės iš rūsio, mėlynas veidas. Pažiūrėkit, kaip aš atrodau fluorescenciniai šviesoj. Iš tikrųjų, ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu kažkas turit patarimų, patarkit, turit klausimų, klauskit. Prenumeruokit kanalą, hebra. Daug žiūrit, netgi daugiau negu pusė, net. Žiūrit, neusiprenumeravę, o gautumėt video pirmieji. Ir tada nereiktų po mėnesio klausyti, o kada buvo šitą žvejybą? Būtų susiprenumeravę ir vis laik tiesiogiai gautumėt laiku esamą informaciją. Taigi, iki visiems, iki susitikimo kitose žvejybose, gal lydekų, o gal vėlgi ešerių nesusikabinom, tu neįsivaizduojat, kaip smagu, kai kala 3-5 vėliai vos iš rankų neiškrito, iš tikrųjų, bam, vos iš rankų neiškrito meškerė. Tai duoda jisai, kai jis neaktyvus ir išsiarzinė, labai smagu. Čia, kaip vyti, iki susitikimo kitose laidose.